Labas vakaras, tariu Jums penktadienį rūpjūčio 25-ąją ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Greičio mėgėjus fiksuos naujai įsigytas greičio radaras. Švietimo įstaigos kvepia dažais. Rajono maudyklose maudytis galima. Penktadienio pamokslas. Dviejose Jonavos gatvėse įrengtos dvi naujos greičio matuoklio dėžės. Lakstūnus fiksuos naujai įsigytas greičio radaras. 2022 m. birželio mėnesį vykusiame saugaus eismo komisijos posėdėje, kurios pirmininkas yra Erlandas Andrejevas, buvo svarstoma, kuriuose miesto gatvėse galėtų būti įrengtos naujos greičio matavimo dėžės su kilnojamu greičio fiksavimo įtaisu. Nauja greičio matuoklį buvo nuspręsta įsigyti po to, kai 2022 m. rajono biudžete skirtas finansavimas priemoniai, saugaus eismo priemonių įrengimas, gatvių horizontalus ženklinimas, greičio matavimo įrangos įsigijimas ir aptarnavimas. Praėjusiais metais buvo siūloma, kad Jonavos mieste reiktų įrengti dar dvi stacionarias greičio matuoklio dėžes fabriko ir Panerių gatvėse. O naujas greičio matuoklis būtų naudojamas pakaitomis. Tai yra veiktų tuo pačiu principu, kaip jau dabar esamose vasario 16-osios Žeimių ir Basanavičiaus gatvėse. Šią savaitę jau įrengtos greičio radaro dėžės Panerių gatvėje ties geležinkelio tiltu ir fabriko gatvėje. Tačiau kurioje vietoje greitį fiksuos kilnojamas radaras, neatskleidžiama. Šios dvi gatvės pasirinktos neatsitiktinai. Fabriko gatvė yra judri, netoli mokykla, stambus darbdavys, todėl čia nemažai pėsčiųjų. Panerių gatvėje taip pat intensyvus judėjimas, šalia Neris, treniruokliai, žaidimo aikštelė, daug vaikų ir jaunimo, kitų pėsčiųjų ir jiems skirtų perėjų. Kaip anksčiau yra sakęs saugaus eismo komisijos pirmininkas, greičio matuokliai pati efektyviausia priemonė pažaboti greičio mėgėjus. Juolab, kad lakstūnų sumokėtos baudos už greičio viršijimą papildo Jonavos miesto biudžetą. Jonavos rajono švietimo įstaigos kvepia dažais. Kai kur beliko tik sustatyti baldus atnaujintose klasėse ar darželio grupėse, kitur darbai dar verta. Šią savaitę artėjant mokslo metų pradžiai tradiciškai lankomos rajono švietimo įstaigos. Domimasi, kaip sekasi vykdyti suplanuotus atnaujinimo ir pokyčių darbus. Tiek rajono mokyklos, tiek darželiai atnaujina klases, bendras erdves, valgyklas ar sporto sales. Artėjantis mokslo metai nenumaldomai verčia ir valdžios atstovus pasižiūrėti, kaip rūpinasi mokyklos artėjančią rugsėjo pirmąją. Taip, iš tikrųjų, neturim to mokslo metų pradžios jaudulio, jaudulys matyti pas mokinius, tėvelius, o mūsų kaip rajono vadovų rūpestis yra, kad tos mokyklos ir darželiai, ir mokyklos, kurios pradės, kaip sakyti, naują sezoną su rugsėjo pirmąją, kad jos būtų geriau įrengtos, kad vaikai ir valgyklai rastų atnaujintą sistemą maitinimo, daugelis turbūt rajono gyventojų ypač mieste skundėsi maitintojais, dabar keičiasi šiek tiek ta sistema, keičiasi ir maitintojai. Norisi pasižiūrėti ir kaip atrodo mūsų klasės, grupės, sporto padaliniai, dabar esame salės, šiuo atveju Samulevičių pasižiūrėjom, dar nebaigtas ir pamatys turbūt jūsų reportaže žiūrovai, kaip tvarkoma sporto salė, jinai bus atnaujinta iš pagrindų, dar kol kas panašu, nespėsim iki rugsėjo pirmosios, bet mėnesį truks pabaigti darbus. Bet šiaip džiugu pasakyti, kad kiekvienais metais savivaldybė nepalieka įstaigų, kaip sakyt, savieigai, kad pasidažykit, pasitvarkykit, pasišluokit, bet kiekvienais metais skiriam 100 000 eurų. Aišku, kai daug įstaigų, tie 100 000 labai greit ištirpsta, bet pavyksta ir darželiuose sutvarkyti grupes, atnaujinti, nes kai kurios dar tikrai nepuožė mūsų rajoną, manau, ir tėveliai tą supranta, stengiamės investuoti, ir tai yra tikrai vienas iš prioritetų, o tiesiog natūraliai prieš rugsėjo pirmą norisi pasižiūrėti, ar spėjom laiku, ar dar kažko trūksta, vat ir dabar padiskutavom, kad salė atrodys neblogai, bet durys atrodys labai nekaip prie naujo salės vaizdo, tai ten, kur reiks papildomai pinigų, aš manau, kad juos ir rasim ir skirsim, džiugu, kad įstaigų vadovai vasarą leido darbingai, ne visi atostogavo, o bent jau ką matom, tai kad darbai buvo vykdomi, kai kur jau padaryti, kai kur laukia savo finišą.
Matomai nesuglysiu sakydama, kad nerastume Jonavos rajone kokios nors mokymo įstaigos, na, kuri bent jau kažkokio minimalaus remonto netliktų, aišku, ir taipogi ir tas investicijų dėka. Taip, iš tikrųjų, stengiamės, na, čia kaip sakyti, visiems padalinti. Jeigu turėtume daugiau pinigų, matyt, kiekvienam tektų daugiau, bet kiekvienos įstaigos vadovas žino, kur yra opiausia problema, kokia grupė, kokia salė, koks na, kampas, kurį reikia patvarkyti pirmiausia. Ir tam skiriam ir dėmesį, ir lėšas. Ir džiugu, kad ateina ne tik tai prašymai, bet ir sugebama tas investicijas padaryti laiku iki mokslo metų pradžios, arba bendrai naujo sezono pradžios. Tai toks prioritetas jis visą laiką buvo, čia nėra, kaip sakyti, vienų metų akcija, kiekvienais metais tą darom ir ankstesniai kadencijai ir darysim šiais metais. Noriu įsitikėti, kad kai jau startuosim su ES remamais projektais, ypatingai Neries mokyklai, pritaikysim ir pasikeis mokyklos iš esmės, nes, na, vadinkim, tas įtraukusis ugdymas numato, kad švietimo įstaigose turi rasti galimybę mokytis įvairūs mūsų rajono vaikai. Ir sveiki, ir turintis įvairios formos negalę, ir kad patekimas, įvažiavimas į klasę, į tualetą, jis būtų pritaikytas, kad nebūtų taip, kad na, tie vaikai, kurie gal, kaip sakyt, turi vienokios ar kitokios formos negalę, negali socializuotis su sveikais vaikais. Valstybė siekia, kad visi mokytųsi, tam reikia ir specialistų, nes yra įvairių dalykų klasėse, todėl na, matoma dalis gal labiau pasimato vat, ir reportažuose, ką mes patvarkom fiziškai. Bet yra socialinių pedagogų klausimas, kurie sėdi, kurie prižiūri, nes na, yra įvairių vaikų ir yra problemų, mes jas visas žinom. Ta situacija, jinai, kaip sakyt, keičiasi galbūt dinamika ne į tą gerąją pusę, nes socialinių pedagogų vis daugiau ir daugiau etatų mums reikia. Bet viskam ruošiamės ir stengiamės, kad tie mokslo metai prasidėtų sklandžiai, kaip įmanoma sklandžiai. Didžiausi pokyčiai rajono ugdymo įstaigose šiemet – maitinimo organizavimas. Kaip žinia, pokyčiai šioje srityje inicijuoti po to, kai rajono taryba priėmė sprendimą, kuriuo mokykloms galima rinktis vieną iš trijų maitinimo organizavimo būdų – pirkti paslaugą, maitinti mokinius pačioms arba organizuoti maitinimą patalpų nuomos konkurso būdu. Gerbima Birutė, lankantis mokyklose, koks didžiausias dėmesys ir į ką jose yra skiriamas? Labai diena. Na, mes, kaip ir kiekvienais metais tradiciškai, prieš prasidedant rugsėjo pirmąjį, stengiamės aplankyti tas įstaigas, į kurias buvo einamaisiais metais nukreiptos didžiausios biudžeto investicijos. Ir šiemet taip pat yra neišimtis. Jau vieną dieną buvome paskyrę dalį įstaigų aplankyti ir šiandien savo apsilankymus tęsėme. Turbūt reikėtų pakcentuoti, kad vienos didžiausių investicijų yra numatytos atnaujinti valgyklas tose švietimo įstaigose, kurios ketina startuoti rugsėjį pradėdamos maitinti mokinius pačios, tai reiškia, kad jos neperka paslaugos. Na, tai kai viena iš tokių įstaigų yra Šveicarijos progimnazija, kurioje tikrai na, pačios tiek gamybinės patalpos, tiek pati valgykla buvo atnaujinta, pakeistas inventorius ir tikrai šis rugsėjis tenai bus visiškai kitoks, negu buvo iki tol. Šiandieną esame ir Samulevičiaus progimnazijoje, na čia yra atnaujinama sporto salė, tai yra vėlgi viena iš didžiųjų investicijų, kur lėšos iš mūsų rajono biudžeto nukreiptos atnaujinti sporto erdvę šitoje įstaigoje. Bet didesni ar mažesni darbai vyksta tiesą sakant visose įstaigose. Neišimtis yra ir iki mokyklinis ūkdymas, darželiai, kur taip pat atnaujinamos grupės ar viena ar dvi. Atnaujinamos paprastai iš esmės, ką turiu galvoje sakydama iš esmės, tai yra atliekamas taip pat ne tik remontas, keičiamas, sakykime, santechnika, elektros instaliacija, bet yra perkamas ir naujas inventorius. Kiekvienais metais įstaigos teikia savo poreikį savivaldybės biudžetų ir jų savivaldybės taryba priema sprendimą, kaip paskirstyti tas lėšas. Dažniausiai skirstome apie 500 000, kartais daugiau, kartais mažiau metų, jeigu jie dar pridedame įstaigoms pinigų, nes iš tikrųjų iškyla įvairių nenumatytų dalykų ir tikrai stengiamės nepalikti įstaigų ant ledo tam, kad juose galėtų būti normaliai organizuojamas ugdymo procesas. Į ką noriu atkreipti dėmesį, nes kartais būna sulaukiame ir skambučių ir tėveliai pasiskundžia, sako, kad jau rugsėjo pirmąją, tai labiausiai liečia iki mokyklinį ugdymą.
na, būna dar iki galo nesuremontuota, nesutvarkyta, neįrengta, atnaujinama grupė. Noriu pasakyti, kad tai vyksta dėl labai natūralių aplinkybių. Darželio veikla yra nepertraukama. Nei vieno miesto darželio veikla nenutrūksta ir jisai geriausio atveju gali leisti savo užsidaryti mėnesiui, kuomet tą mėnesį jo vaikus priglaudžia kitas darželis. Tai reiškia, kad yra labai mažai laiko organizuoti darbus ir juos įgyvendinti, ypač turint galvoje, kad statybų sektorius, remonto sektorius, na, nėra taip, kad spragtelsi pirštais ir čia pat stovi darbininkai. Yra iššūkių ir įsigijant darbus ir medžiagas ir panašiai, todėl tikrai noriu paprašyti tėvelių kantrybės. Taip, galbūt ne visur nuo rugsėjo pirmos jūs sugrįšite į tą pačią grupę, kurią lankėte, bet jūs sugrįšite į grupę, kuri bus iš esmės atnaujinta, kvepės gal jau nebedažais, bet tikrai galės jūsų vaikučiai jaustis komfortiškai, būdami atnaujintoj, gražioj, iščiustitoj, nauja įranga aprūpintoj patalpoj. Tai tokie dalykai yra, vėlgi, kaip sakau, labai natūralūs ir dėl jų reikėtų, na, nestresuoti, nepykti, o tiesiog įjungti šiokį tokį kantrybės bėgį. Šveicarijos progimnazija, Užusalių daugiafunkcis centras, kuris rugsėjo mėnesį bus Šveicarijos progimnazijos skyriumi, bei Jonavos Jeronimo Ralio gimnazija nuo rugsėjo maitinimo organizuos pačios, atsisako privačių tiekėjų. Jonavos Justino Vareikio progimnazija pasinaudojo naujai atsiradusią galimybę organizuoti maitinimo valgyklos nuomos konkurso būdu. Vandens kokybė Jonavos rajono maudymosi vietose atitinka higienos normos reikalavimus. Šiuo metu rugpjūčio 21-ąją buvo paimti vandens mėginiai vandens kokybei nustatyti iš 10 Jonavos rajono maudymosi vietų poilsio zonose – Neries ir Šventosios upių, Joninių, Gulbių, Žeimių, Šveicarijos, Užusalių, Beržų ir Taurostos tvenkinių bei Zakyšių karjero. Visų vandens telkinių vandens kokybė atitiko higienos reikalavimus, nurodytus Lietuvos higienos normoje, paplūdimiai ir jų maudyklų vandens kokybė. Maudytis rajono maudyklose galima. Dabar kviečiu susitikti su Rūklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku ir pasiklausyti penktadienio pamokslo. Gerbėsiu Kristi, gerbėmėji, sulaukant 21 eilinio sekmadienio, vėl galim susitikti. Pabendrauti, pakalbėti apie šventų rašto tekstus, apie sekmadienio skaitinius. Na ir pabandyti šį beitą savo pritaikyti, išgirsti, ką mūsų viešpas byloja. Sekmadienį girdėsim tokį pirmą skaitinį iš pranašo Izaijo knygos. Ir ten tokia kalba yra, kad štai viešpas kalba šventyklos viršininkui, sako, nuversiu tave nuo užimamos vietos. Šventyklos viršininkas, didelė figūra. Nes šventykla buvo tautos centras, mums galbūt sunku tą įsivaizduoti, bet tai tautos centras yra šventykla, identitetas, tapatybės vieta. Na ir sako, kitas bus, sako, filksiu į drabužės, apjuosiu tavo juostą ir duosiu Dovido namų raktą. Ką tai reiškia? Raktą į santykį su Dievu, raktą į amžinybę. Na, tokia pranašystė. Ir štai apaštalas Paulius kalba apie ką? Apie Dievo išmintį. Kokia toji Dievo išmintis, sako. Kas, sako, gali pažinti viešpės mintį ir kas buvo jo patarėjas arba kas jam yra davęs pirmas, kad jam būtų atmokėta. Taigi, viešpės išmintis yra labai savotiška. Mums žmonėms su savo ribotu supratimu sudėtinga ką nors suprasti. Tai šitą evangeliją pagal matą mus ką byloja. Jėzus paklausė mokinius, kuo žmonės laiko žmogaus sūnų. Labai toks svarbus klausimas, kuo laiko žmogaus sūnų. Net tas terminas žmogaus sūnus, taigi klausė apie save ir toks, na, sakytume, retorinis klausimas, gal net provokuojantis klausimas, kad štai atsakykit ne tik, kad kuo žmonės laiko, bet kuo ir jūs patys laikote mane. Na ir jie byloja tai, ką girdė, kokie gandai, kokios nuotaikos, kokios nuomonės sklando. Sako vieni Jono Krikštytojų, kiti Elijų, ar kiti Jeremijų, ar dar kurie iš pranašų. Ir tada Jėzus tiesiai paklausė, sako, o kuo jūs mane laikote? Nes viskas labai susiję, mes nesam tiek, kad gyvenam vieni ir štai kartais ta nuomonė mūsų tvirtesnė, kartais silpnesnė. Ir Jėzus labai gerai žino, kad mokinių širdyse irgi nėra tokio visiško aiškumo, kas yra Jėzus.
Na, tada Petras prabyla, Petras kaip vyresnys, sako, tu esi Mesijas gyvojo Dievo sūnus, gyvojo Dievo sūnus. Ir tas atsakymas yra pats svarbiausias, iš tikrųjų, žmonijos istorijoje, galim drąsiai pasakyti, kad štai atpažinti Jėzų, pažinti Jėzų, tai reiškia turėti gyvenimą. Štai Jėzus jam sako, palaimintas tu Simonai, sako, Jonas sūnau. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad štai šventoji dvasia apšvietė Petrą, jis pažįsta Jėzų, tikrą Dievą, tikrą žmogų, kurį viešpats tiesiog pasirinko, išsirinko, pas Dievas pasirinko tokį buvimą, kad žmogus būtų, mes žmonės būtume sugražinti Tėvui, mes būtume išlaisinti iš nuodėmės. Tai čia visa ta tokia didžiulė mystika, čia mes jos negalim tiesiog jos išsakyti visos, bet esmė yra, vėlgi reikia pasikartoti, kad mes žmonės trokštam laimės, bet trokštam gyvenimo, laimingo gyvenimo, bet realybė yra tokia, kad mes gyvenam ir senatvė mus įveikia ir mirtis mus įveikia. Ir štai dar ne viskas. Pasekmė yra nuodėmės, čia ir nuodėmės pasekmė, ir nuodėmė pražudo mūsų santykį su Dievu. O tai reiškia, kad pražudo mūsų sielą. Ir štai Jėzus atėjo gelbėti ir tas gelbėjimas vyksta visą istoriją ir jis labai konkrečiai sako, tu esi Petras, uola, ant tos uolos aš pastatysiu savo bažnyčią ir pragaro vartus nenugalės. Tai čia labai daug turinio turime. Dabar ką tai reiškia? Bažnyčia visą laiką bus kovoje, bažnyčia tai viešpaties pašaukti žmonės, apaštalai ir visi su jais susiję, kurie priėmė Jėzų. Ir toliau, sako, pragaro vartai nenugalės, reiškia, pragaro vartai visą laiką puls, puls be pabaigos, taip sakant, be atvangos iki pasaulio pabaigos, bet dar yra gale, sako, tau duosiu dangaus karalystės raktus, ką tu suriši žemė, mus atrišta ir danguje, ką tu suriši žemė, bus surišta ir danguje, ir ką atriši žemė, bus atrišta ir danguje. Įsivaizduoju, kokia gale pasilieka būtent Jėzus bažnyčia per apaštalinę galę, per apaštalus. Pasilieka gale, kuri peržengia ribą ir iš tikrųjų driekiasi į amžinybę, turi rezultatą amžinybė. Tai mums čia yra kas yra. Sustiprinimas, pagoda ir pakvietimas, ir paraginimas, ir praregėjimas. Ir štai Dievas čia ir dabar rūpinasi mumis, nors mes to dažnai ir nesuprantam, ir kad didžiausias mūsų priešas tai yra pragaro galybės, ir tas priešas nugalimas tik tai Jėzaus gale ir nugalimas jo bažnyčioje. Ir dar kas labai svarbu, kad nuodėmės mums yra atleidžiamos, jeigu mes tą atleidimą, na, priprašom, ieškom, priimam, ir taip tariant, nuodėmė išrišimas mums yra tikras ir jisai turi pasiekmes, tiesiog nelikstamas, neginčiamas pasiekmes amžinybė. Tai reikia mums tą įsidėmėti labai aiškiai. Ir čia be jokių tokių poezijų pasidaryti savo išvadas labai aiškias. Man reikia nuodėmė atleidimo, nes aš esu nuodėmingas žmogus. Jeigu aš pasilieku savo tame surišime, tai aš esu tikrųjų einu pražūties keliu. Taip kad sielų išganimas, pirmiausia, mūsų pačių kailio, galim dar grubiai pasakyti, mūsų pačių sielos išganimas yra pats pagrindinis uždavinys. Jeigu mes to nesirūpinam, tai, žodžiu, mes esam akli ir nematome visos realybės. Taip kad viešpats atėjo gelbėti žmonijos, tas gelbimas mums labai reikalingas, nes mums reikalinga viltis visame mūsų gyvenime, visame praregėjime ar neregėjime. Ir ta viltis tikrai yra čia ir dabar, nes Dievo malonė yra su mumis. Tačiau mums reikia visą laiką apsispręsti, kokiu keliu aš noriu eiti, su Dievu ar be Dievu. Ir jeigu nori su Dievu, tai tada žingsnis po žingsnio daryti atitinkamus veiksmus savo protę, savo širdį. Ir tie veiksmai turi būti labai konkretus. Žinau, ko noriu, tai yra Dieve, man reikia tavo artumo. Tavyje yra visa mano viltis. Na ir ką turiu padaryti? Vengti nuodėmės, kovoti su sunkiam ir lengvom nuodėmėm, sunkias ir išpažinti, gauti išrišimą, su lengvom pastoviai kovoti kiekvieną dieną. Ir toks mano gyvenimo kelias ir Dievo malonė mane veda, kad aš tikrai vis labiau ir labiau tapčiau Dievo žmogumi. Nes galutinis tikslas yra susitikimas su viešpačiu. Akis į akį. Kaip asmo mato asmenį. Ir jeigu aš ateisiu su savo nuodėmėm, tai ką aš jam pasakysiu. Taip kad atėjo Jėzus mūsų gelbėti, laisvinti ir pasakyti štai, priimk atleidimą, bet tavo valios, tavo laisvės aktas turi būti padarytas. Taip kad mūsų laisvė tebūna teisingai panaudojama
išsilaisvinimui iš pragaro galybės, iš nuodėmės. Ta laimina viešpas. Toliau sinoptikų pranešimai, kokiu oru tikėtis šį savaitgalį. Šeštadienio naktį kai kur trumpas lietus, vėjas besikeičiančios krypties. Žemiausia temperatūra nuo 15 iki 19 laipsnių šilumos. Dieną vėjas pietryčių pietų, perinantis į pietvakarių vakarų. Aukščiausia temperatūra 24-27 laipsnių šilumos. Sekmadienį naktį vietomis perkūnija rūkas. Vėjas naktį silpnas, dieną nepastovios krypties. Temperatūra naktį nuo 16 iki 19, dieną nuo 21 iki 26 laipsnių šilumos. Šiandien atsisveikinu su jumis iki pirmadienio. Gero savaitgalio!